Ačiū Dievui, kad 75 nariai eina von iš Seimo ir kanclerė pasakė, kad mes turime pasidėję 1,5 milijono eurų jiems išeitinėms kompensacijoms. Mums reiks pasirašyti, daugiau nieko nereiks daryti, nes partijos pirmininkas turės vis tiek pasirašyti koalicinę sutartį. O taip, dar daug klausimų. Ola! Pirdarys pertrauką ir iš karto visų chunveibinų ir jo tikėjimo pasiekėjų ašaros vykti. O Jėzau, Gabriukai, senelį nepaleis Gabriu, Gabriukai neišeik. Gini mūsų Lietuvos žmonės nuo Gentvilo ir Čmil liberalų. Ištrynė visas raudonas linijas Karbauskis, nusižemino ir atsistojo į tą vadinamąją lenkiančiojo ir bučiuojančio pasturgalį poziciją. Tada didysis taikytojas, arba ne, didysis puodžius, lipdytojas, praktiškai Augustas Rodenas, mąstytojas, nusprendė ir davė patarimą socdemams. Bet gavę žinias su nerimo koalicijos partneriai, iš karto dešinioji Skvernelio ranka Lukas Savickas pareiškė, pasirodo Blinkevičiūtės apgavystė vėlgi yra dėl Žemaitaičio. Konservatoriai paprašė Blinkevičiūtės, kad vestų, kad nepraeitų Žemaitaitis. Nu, debilizmas absoliutus mūsų valstybėje. Ir yra durnių, kurie tiki mėlynojo ekrano. Nuo prezidento nukristi geriausių atvejų iki teisingumo ministro, o šiaip kokio nors komiteto ir tai geriausių atvejų žmogaus teisų komiteto pirmininko, nu, sorry, Abdullah.